Labas. Labas. Šiandien mačiau. Aš irgi. Pasako, kas vyksta, ką darai, dėl ko šis interviu, nes tu pasiūlyi man, tai aš visada sakau taip viskam. Tai Kristina, apie ką kalbėsime, kodėl tu to nori ir... Tai aš jau mes rašau magistrinį darbą apie coachingą, apie įgalinantį ugdomą į vadovamį, apie tai, kaip su žmonėm dirbti ir apie pokytį per santykį. Čia tokia nekonstrukcija labai labai abstrakčiai jau tarė. Ir atlieku kokybinius tyrimus ir norėčiau paklausti jūsų nuomonės. Gerai. Tai pirmiausia, tiesiog gal galėtumėt papasakoti, kaip vis tik tapot coacheriu, kaip tik nutiko, ar pats norėt, ar gyvenimas padarė, žmogų būna, ne? Kad... Nu, man kaip tik, tarp kitko, aš visada tokios nuomonės laikausi, kad iš esmės galima sakyti, kad tarkim, genetiškai arba tave suformavo gyvenimas ir tu moki kažką geriausia. Tai vadiname mes atrasti save, suprasti, kad tu moki geriausia, tai primityvu. Aišku, kažkas pasakys, ne, tu turi gauti įgūdžių. Ir man vat šiandien, aš tarp kitko sakiau, YouTube pakomentavo, kažkas paklausė manęs, Evgenijau, ką manote, ar psichoterapija tai yra gerai, eiti mokintis jos, nes nu, ar yra tame prasmėje, palikimas ar geras, ar visgi pačiam mokintis ir tarkim padėti kaip sugybė, nu kaip pats išmanai, nu tiesiog. Aš sakau, faktas, kad tai reikia, nes vis tik tai yra nu, neišvengiami procesai, kurie vyksta pas mus čia, žmogus yra ne gyvūnas, jisai turi pilt ten didžiulį spektrą emocijų, energijų, visokių ten blokų, mes jau tai žinom, mokslas tai rudinėje. Reiškia, tai reikalinga, bet dabar ar padarys tave diplomas gerų specialistų, čia kitas klausimas. Todėl, jeigu atsakyti, tarkim, kad aš coacheris, aišku, ne psichologas, bet coacheris, savybės treneris, aš mėgstu save vadinti, įtakoju žmonės, ne, siekti savo tikslų, kurių metodus, ne, kurių sistemas, kurių strategijas jiem, kaip tai atsitiko, nu, tai pirmiausia patirtis. Pirmiausia patirtis. Turiu didžiulę patirtį, daugybę, nežinau, virš 50 šalių apvažiavau, šimtus verslų sukūrėjau, iš tikrųjų, kas neįprasta, aš dabar net rašinėsiu tokį vlogą savo, pasakosiu apie savo veiklas. Ir tai leidžia man numatyti procesus, numatyti ateitį, sakykime, ne? O kiti žmonės, neturėdami tos patirties, nenumato. Ir va čia tam vietoj aš labai gerai derinusi, kaip coacheris, kuris sako, daryk tai, bus taip. Nu, suprant, primityviai paprastai, be jokių ten interpų arba protingų žodžių. Tiesiog paprasčiausia, mano patirtis, mano sugebėjimai, kuriuos išugdžiau per gyvenimą, jie padeda kitiems žmonėms. Viskas. Ir žmonės pradėjo mane kreiptis, aš pamačiau, kad galiu padėti, pradėjau padėti. Simple, paprastai. O kada žmonės kreipiasi? Arba kas turi nutikti žmogaus gyvenime sąmoniai, kad sakytų, va, man reikia išorinės pagalbos, koučerio, mokytojo? Nu, sadaržinis atsakymas, kai visada, kada blogai. Nu, ot mes naivus. Kai gerai, sakom, ką, neieško, kaip ten, nevaryk dievai medį, ne, no gero, kaip ten, neieško, ne. Bet čia yra labai blogiai įsitikinimai, kurios mus įdegia kaip programos vaikystė ir mes galvojame, o taip turi būti. Ir reiškia, mes iškart formuojame savo ateityje problemas, kad galėtume kažką daryti, progresuoti. Ir augo per problemą. Nu, va, tai žmonės tik tai iš esmės, laiminis žmogus pas mane neateina. Aišku, yra tas antras tipas žmonių, kuriems visada negana, tai iš kur tokie ateina. Sako, aš noriu daugiau. Nors gyvena galbūt gerai ir visko patenkintas. Supratau. O dar apie pačius klientus, ar dirbat su individualiais, ar ir su organizacija? Įvairiai. Viską, nu, darau viską, taip, su ko dirbu, taip, su verslais, su individualiais, su grupėm, online'as, viską darau. Ar galit papasakoti apie pačius metodus, kaip su žmonėm dirbat, kaip jiems padedat? Konkrečiau, nu, tarkim, kaip. Nu, pirmiausia, nu, taip, tai gal irgi pakonkretėsiu. Tai iš esmės aš nedirbu su žmonėmi, kuris ateina, sako, padirbu su manimi. Aš visą klausiu, turi tikslą. Jeigu neturi tikslą, eik susiras tikslą. Aš galiu savo tai leisti, nes aš nedirbu pagal psichiatrijos principus, ne, aš netaiko tos psichoanalizės ir taip toliau. Aš galiu savo leisti daugiau, negu aš būčiau sertifikuotas, diplomotas, kuris, nu, sakykime, ne, aš galiu savo leisti pakalbėti. Be abejo, aš prisimu atsakomybę už tai, ką aš sakau, nu, aš nesu naivus, kad tai nepadėjo, nu, yra te. Tiesiog tu irgi, nu, taigi mano gyvenimas ir tie rezultatai per ten 5-6 metus, kai aš tą darau, rodo, kad koks skaičius žmonių. Todėl aš pradžiai klausiu tikslą, taip pat tavęs klausiu tikslą, kokių tikslų, ką, kaip aš dirbau, kur, versle, emocinis, ne, tas vidinis, ar tai yra santykiai, ar tai yra būtent savigūda asmeninė, žinai, kur.
Ar yra ribos, kur ne, kokias įsrityse jūs dirbate, o kur jūs sakot, stop, čia jau nebe... Ne mano studijos, be abejo, aš neinu ten, kur aš neišmanau. Čia faktas, aš nebandau niekada, niekada nebandau. Oi, niekada nedariau, pabandysiu. Savo gyvenime aš galiu tai daryti, bet aš negaliu laikyti žmonės, savo mokinius, klientus, ne, kaip ten, nežinau, bandomais, tais, kaip jis ten, pelytėm, ne. Tai yra būtų nesažininga, manau. Aš einu tik tai ten, kur aš žinau tikrai, ką aš galiu atnešduoti. Žinot, kaip galiu nuvežti žmogų kažkur su automobiliu savo, aš tada ir pavešiu jį. Jeigu aš sėdu pirmą kartą vairuoti į kokį sunkvežimį ir nemoku, aš neveimsiu iki pakeleivių, tai yra nelogiška. Todėl yra tų tėmų, medicina, būtent va, tas psichiatrija, klinikinė psichiatrija. Toliau kokia nors neimu tų žmonių, kurie nesilaiko, sakykime, tų mano vertybių. Tai yra, nežiūri tai pasaulio kaip aš, ne, laiko pasaulio galbūt blogų, laiko žmonės, kaip sakykime, aš nesiruošiu būti to nei judų, nei baltų magų. Žinot, kaip būna, juodas magas, kuris ant manęs, nu magas, nu tas burtininkas, ne, juodas tai čia prieš mane, jeigu baltas, tai čia už mane. Tai vat aš irgi nepasirinksiu niekada žmogus, kada turi vertybės tokias. Noriu, kad mano gyvenimas būtų geras, o kitiem pakenktų. Kiti nesvarbus. Įmonė kviečia įmonę, sako, tai visi šikniai atsiprašant darbuotojai, sako, ne, aš su tam nedirbsiu. Jie nėra blogi, tu nemoki vadovauti. Ką aš nemoku? Čia jie, reikia juos priversti, sako, ne, mes nedirbsim. Tai vat aš turiu tokius, bet čia principai mano asmeniniai turbūt daugiau. Nu ir aišku, mano darbo. Tai ir teisingai suprantu, nedirba su žmonėm, kurie yra situacijose, kur jau, na, žodžiu, turi tikslą, galbūt nori, tikslas gali būti, kad jiems būtų geriau, net jeigu jie to ar nesuvokia, vadin, nesuvokti, arba ateina su konkrečiais tikslais. Ir jeigu matot, kad jau reikalingas gydimas, ne, medicina, tai reiškia, tai jau nebetelpa į to coachingo, kurį, ne, jūs darote rėmus ir tos ribos kažkokios vis tiek yra. Taip, būtinai. Būtinai. Manau, kad visur taip turėtų būti. Ir medicinui nesakyti, kad tik medicina gali padėti. Nebūtinai, mes turim daug unikalių atvejų, kada medicina negalėjo padėti, bet žmogus, nežinau, ten meditavo, ten žalia valgystė užsiemė, ar ten išvažiavo į Indiją, sėdėjo lovoje ir pasveiko, tarkim. Mes žinom tokių, aišku, yra kas ir pakenkė savo. Bet negalima apsiriboti. Ir aš taip irgi manau, kad medicina tempia ant savęs, tik tai medicina, kaip psichiatrija, sako, viskas ten viduje prasideda. Kažkas sako, ten viską galima nupirkti, pavyzdžiui, ne, o kiti sako, nieko nereikia. Nu, čia aš daleidžiu, kad gali būti įvairiai. Tiesiog į mūsų savo tam tikrą nišą, sakykime, ir ten, kur aš geriausias, kur aš profas, tik to ir užsiemu. O kokia jūsų naša, kaip galėtumėte įvardinti? Taip, be abejo. Aš esu ne motivatorius, nemėgstu to žodžio. Aš esu tas, kuris profesionaliai sukūrėsi su metodus, kaip dirbti savo vidiniu pasauliu. Tai yra įvalyti savo emocinius, sakykime, emocinis intelektas. Toliau, antra tema yra, tai yra asmeninė savybė, tai yra kaip asmenybė didinti savo mastelį. Tai yra kaip tapti naujesnį, geresnį versiją savęs pačio. Na, upgrade'as tas vadinamas, ne, kad aš geresnis. Toliau, komunikacija ir santykiai žmonės, kadangi aš puikiai išmanau psichologiją, aš išmanau, kas yra kas, aš suprantu, kas yra emocinis intelektas, aš suprantu, kas yra asmenybė, kuriam jisai, nu, sakykime, savo brandos, psichinės, ne kūno, jo, tos brandos, nu, dvasinis, mes sakykime, brandos ir aš galiu labai gerai kurti kolektyvus, identifikuoti žmogų, aš tam sukūręs daug testų, reiškia, aš dar užsiimu ir santykių. Jo, bet santykiai ne tik tai vyras, moteris, vaikai, nu, tiesiog tam yra gerų specialistų, bet daugiau santykiai tarp žmonių. Ir be abejo, ketvirta niša tai yra kaip uždirbti pinigus, kaip sukurti verslą. Sako, aš turėjau virš 100 verslų, aš žinau, kaip tai padaryti, ir aš dabar tai turiu, dabar 4 turiu, ir aš darysiu, ir kursiu dar kitais metais 5. Tiesiog. Tai reiškia, aš irgi tą moku, padėti žmogui uždirbti pinigų, monetizuoti savo įgūdžius, savo sugebėjimus, sakykime, ne, arba, nu, irgi vėlgi pasiekti tikslą, tai finansinė plotmė. Va, mano 4 tokios temos. Tai aš ką girdžiu, kad, ne, dirbat ne tik tai su tais išoriniais dalykais, nes ne, būna kaučerių, kad ne, padeda išsikelti tikslą, kuris suprantamas nusipiešti žingsnius ir kaip naiti, bet labiau ir suvokti, išsigrindinti, sutvarkyti tą, ne. Nu, tai viskas, kas būtina visgi pasiekti, nes būna, kad, Kristina, žinai, būna taip, kad žmogų gali iškelti tikslą, jis moka dirbti, bet jis darbe nelaimingas. Emociškai, ne, tu pažiūri, ko tu blogai gyveni, kas tu yra, nu, nežinau. Ir reikia iš tikrųjų savo pasaulio dirbti. Kitas kaip tik abejo ir nepradeda naujos veiklos, bijo ten susipažinti su mergina, ar ten bijo pradėti kažką, tai pakeis darbą, nes viduj, reiškia, reikia dirbti su vidumi vėl. Nu ir vat, turiu, aš negaliu eliminuoti, nes tada gausis, tada aš turiu savo komandą, sakykime, pritraukti tada psichiatrą, psichologą, tada coachį, tada dar finansistą, kažkokį, tai taip toliau, taip toliau. Žinai, tiesiog faktas, kad jie yra savo srities specialistai ir didesni už mane. Bet aš bendram kontekste, bendram žmogui padėti galiu labai stipriai, tiesiog, nu, tą ir darau. Todėl, nu,
Ar gali koučeris, ne, vat, ir ką jūs darėt, įgalinti žmonės kitus? Manau taip. Nu, šiaip, aš paprastai mėgstu sakyti, kad niekas negali padaryti kitą žmogų laimingą, įskyrus jį patį. Labai abstrakti frazė, kurį reikia paaiškinti. Aš kiekvieną frazę galiu paaiškinti giliai, bet mums neužtiek šią valandos. Aš reikia porą dienų. Bet iš esmės, faktas, kad pagalba iš išorės yra labai būtina, yra svarbi. Ir aš net tokį vadinu, yra raugintų agurkų sloikas, metodas. Žiūrėk, užduosiu to klausimą. Jeigu, nu, žinai, rauginti agurkai, ne, o to prasti atsukiai, ištraukiai vieną raugintą, įdedi šviežią ir užsukiai. Kas bus po 3 dienų? Jis irgi taip sruoja. Reiškia, aplinka jį takoja, veikia ir pakeitė jį. Ir todėl mamos sakydavo, ne, nedraugauk su to berniuku, ne? Kodėl? Jos nesupranto, kodėl, bet sako, tas tave pakeis. Nu, pakeis tave, jinai ne visada mama teisi, bet jinai jaučia tai, kad tai įtaka turės. Kėmė ten bernai tave ten iš kelio veda. Nu, va čia ta pati problema. Todėl faktas koučeris, ar tas motivatorius, ar dar kažkas faktas, kad mokytojas, treneris, jis keičia tave, jis įtakoja. Ir jis gali įgalinti, kaip sakai, tikrai gali. Tikrai. O įgalinimas, ne? Ir užsiminėt, kad galit bet kiekvieną savoką paaiškinti, tai galime apie šią šiek tiek pakalbėti. Kas tai yra įgalinimas, arba koks žmogus įgalintas ir iš ko tai galima spręsti? Nu gerai, ta paaiškink, ką reiškia įgalintas. Kas tai yra? Pradaryt, ko nedarė, ar kaip tai yra? Kas yra įgalintas? Aš taip savo kaip ir apibrėžimo nenorėčiau piršti, nes labai įdomu, kaip... Nu, kodėl? Kaip... Nu, bet kas... Ne, aš taip kad įgalintas kam? Aš nekalbu apie tai, kaip identifikuoti jį, kad jisai pasikeitė, jisai akį žybą ir vat, o 3 metus, tai čia taip identifikuoti. Nu, mes, kaip mes pamatom tai, kad žmogus pradėjo kažkaip, nu, sakykime, daryti, elgtis ne taip, kaip visada. Pradėjo norėti to, ko nenorėjo. Aišku, dažniausiai aplinka sako, kas tu atsitiko, kas tu čia pripudrino smegenis, ne, ką čia užsisvajoji, sako, keliausiu, darysiu, kursiu, sako, nieko savo, ką čia šiais įmaivai, kas tu atsitiko, ne, geria malų nuo vaikystės, o dabar tu metei gertalų, tu dar sakysi, mėsą valgyti, dėl taip toliau, ir mėsą mečiau, kaip pavyzdžiui, ne, tu čia išpratėjai, tu įsiekti įstoji, nu, va čia įgalintas žmogus. Kažkas jį įtakoja, be abejo, jis gali pat, bet įtakoja knyga, YouTube'as, video, paskaitos, mokymai, kažkas jį įtakoja ir jis pasikeitė. Ir mes tą suprantam, nu, sakykime, ne, kad kas tau pasidarė, kas tau pripudrino smegenis. Tai, ne, vis tiek apie jūsų požiūrį kalbant, taip, kas tai yra įgalintas žmogus, tai reiškia tas, kuris pradeda keistis, ne, kažką taip. Daro, jis kitaip ir... Ne pradeda savo gyvenimą. Nu, aš paėmė sutirštinau taip, nes tarkim, tai jis gali gerai keistis ir taip, kai kitiem aplinkiniam patinka. Tarkim, baigia mokyklą, visi tikisi, kad jis įstos universitetą. Ir jis sustoja. Tai čia irgi galintas ko? Nu, tiesiog aplinkai dažniausiai tinka, nes tai, sakykime, tai atspindi, nu, normalus, tai yra normalus toks, kaip visi, normalus, kaip visi, normalus, kaip visi, nenormalus, ne kaip visi. Tai reiškia, jis irgi galintas ten galbūt mokytojų, galbūt ten tėvų, gal, nežinau, jis gali būti, kaip tu manai, gali būti žmogus įgalintas savęs pačiu. Bet norėjau to arba įgalintas. Aš žinau, toks klausimas, toks, žinai, kuris išeina iš to, ne? Aš žinok, iš tikrųjų galiu sakyti, aš kadangi labai ir savykdau įsiemu ir iki šiol ir išiuosi visą gyvenimą minimum 2-3 valandas skiriu dieną mokymuisi, galiu pasakyti, aš nesu radęs tokio 100% atsakymo ir aš visada prisipažįstu, nežinau, rasiu, būtinai pranešiu, aš kol kas nesuprantu, žinok, nes susiduriu, labai tūkstančių žmonių pro mane praeina, jų istorijų, jų gyvenimo, šeimų, labai ir man tai leidžia labai daryti tokius, nusakymai, reitingus, ne, statistiką suvedinėti ir ganusi, aš nežinau. Kartais atrodo, kad iš tikrųjų žmonės kažkokia atsineša kažką tokio iš rekreacinių, iš praeito gyvenimo, ir jie tokie kažkokie kitokie. Jeigu domėsi, pradedi ten domėtis, tas pat ten Jacques Fresco ar kiti tokie, kur daugiau, nu, kas gali mūsų žiūrovai pamatyti tai YouTube, kurie netiki to tokio kaip dievų, reinkarnacijom, sielom, jis sako, ne, čia tėvai tai buvo, tave veikia, taip toliau, nu, kaip psichiatrija irgi tas pats, sako, visos problemos yra vaikystė, viskas, aleluja, žinai, tikėti šių dievo sunku, nes kaip paaiškinti, kaip įrodyti, ir visi to bijo. Bet mes matome, kaip būna unikalių ir tokių dalykų vykstantį, kur nu niekas negali paaiškinti. Jų yra nedaug, daug kas slepia, aš daug žinau žmonių, žymių žmonių, sėkmingų žmonių, kurie man už išjungius kamerą pasako tokius dalykus, kad nu tiesiog kosmosas, ką jie tiki, ką jie daro. Ir ačiū Dievo, aš irgi supratau, kad yra kažkas tame, kažkas už tų durų. Bet sako, nu visuomenė nepriims, laikys atsiskyriliu. Ir buvo visą laiką dilema tikėti savimi, kad tu čia ne tiesiog išprotėjai, ne, ar tikėti kitais, kurie sako, kad to nėra.
tokiam žiną dilemą, filosofinis akmuo, ne? Ir todėl aš neturiu atsakymo. Man labai patiko, man atrodo, Egziuperi ar kažkas yra parašęs, kad žmogus, kai gimsta, atsineša, nu, jis dalinasi jo, sakykime, sielą, asmenybę, nesvarbu, kaip norim pasakyti, trys dalys. Pirma dalis tai yra atsineša patirtį iš praeities, nu, tarkim, iš praeitų gyvenimų. 30% tai yra genetika. Tai yra tėvai jo, ir 30% jos asmeniniai pasirinkimai. Tai yra, nu, vis tiek tu laisvą valią turi ir tu gali pasirinkti. Tu gali, kai tu esi tam kambarį, tai niekas tavęs nežiūri, nestebi, bet tu gali pasirinkti, ką nori, nežinau, nosį krapštyti ar ką, o viešai gal nedarytum. Nu, kaip pavyzdys. Tai va 30-20 ir man taip arčiausiai tiesos. Aš kitą sakymą kol kas neradau. Aš man įdomu, tai yra, ar mes užprogramuoti, tarkim, ne, ar mes turim laisvą valią, ar mes galime daryti, ką norim, ar visgi įtaka yra. Ir aš pradedu tą atstoti ir žiūriu, kad taip įtaka, jeigu aš apsupiu save kažkokiais draugais, nu, tarkim, tam plika aplinkai, mane tai tiesiog aš negaliu pasipriešinti. Neįmanoma pasipriešinti. Tiesiog kažkas tikisi, kad aš pataikysiu į terpę, kuri bloga ir aš išliksiu geras, neįmanoma. Lašas palašo, jūs transformuos. Taip pat žinom, iš stiprių asmenybių mes žinom, ten, vat, žiūrėjau apie Liuterą Kingą, jo paskaitas, o tas I have a dream, ne, kur aš turiu svajonę, kaip jis įtakoja kitus, kas jis buvo, jis aiškia, pasirinko kažką daryti, kovoti tą gerąją prasme per tokią dvasinę plotmę, ne, nežudyk, ne, nesmerkai už afroamerikiečius. Tai nežinau, kol kas man tas tinka, kur 30-30-30, jis toks man tinkantis žmogui. Kad kažkas įgimta, jo, kažkas šeimos ir dalis tavo laisvų pasirinkimų. Ačiū Dievui, nes tai biškai ir skatina, nes dabar ką aš užprogramuotas ir viskas tada, žinai. Tai ar galim sakyti, kad įsigalinti, ne, eiti šiuo keliu ir yra žmogaus pasirinkimas ir jis gali pats, ne, gali įsigalinti, bet šitam procese, ar vis tik yra reikalingas, bet koučeris, ne, tas žmogus, ar žmogus pats gali tą procesą? Jis gali, bet kas yra koučeris, kas yra treneris, savijaugdos treneris, paprastas treneris, kas yra mokytas? Jisai tau nepadės išvengti visų klaidų. Man čia rašo kartais būna, o tai jūs man padėkite su verslu, kad aš nedaryčiau klaidų. Sako, pala. Aš tau sumažinti tas klaidas iki minimumų, bet tu padarysi, neįmanoma. Todėl koučeris irgi tą patį, jis nu, padeda išvengti, kas labai gaila, neįvertina koučerių darbą, visų, apie ką mes kalbam už darbą, nes tu klaidųgi nesužinoji, kad nepadarysi. Tu net nesužinoji, tu galvoji, ką man čia mokėti, kad iš man čia šneka. Žmonės nepriprato, nesupranto, ko išvengia. Nes tu pasakai, daryk taip, tugi nesakai, žiūrėk, o tai jeigu darytum taip, vat bus klaida, vat aš to pasakiau. Nu, tu nemastai, aš irgi nemastau tokiais dalykas. Aš fokusuojus į tai, ką reikia padaryti, o ne tai, kad, aha, aš neieškau, kad padaryti blogai, kad pato sakyti, va, matai, tu to išvengiai. Nu, tai būtų kažkokia utopija. Ir todėl aš visose gyvenimo sferose turiu mokytojų. Sportas, mityba, santykiai, sakykime, psichologija, versas, aš visur turiu mokytojų. Ir tai duoda didžiulį rezultatą, tai yra labai efektyvų, nes aš išvengiu tiesiog ten atrandu ir idėjų, ir strategijų. Aišku, aš turiu mokėti mokintis. Mano labai mėgstama frazė, kad žmogus turi mokėti mokintis. Ne klausyti, ne sutikti, o mokintis. Tai yra paimti informaciją ir ją kažkaip tai, kaip sakyt, perdirbti viduje ir panaudoti. Čia, nu, aš manau, kad aš moku tą. Todėl, vat, aš turiu mokytojus. Būtinai visiems rekomenduoju. O, bet ne, koučerio apie šitą darbą kalbant, negalim įdėti kažkokią sritį ir kas šitoj sritį, vat, kuom vis tik jis yra svarbus, jeigu jis nesuteikia žinių, bet jis labiau padeda, ne, žmogui atsakyti klausimus, ar vis tik žmogus turi pats, ne, iš savęs kažkaip bandyti išplaukti. O, nu čia sunki tėma, žinau, Kristina, čia, ne, aš jį irgi, aš žinau, matai, aš žinau visus atsakymus, kodėl, nes aš tai, nu, čia mano darbas, aš žinau, tai, kad pirmas dalykas, vėlgi toksai. Koučeris, koučerių nelygus. Ne, teisinga, kaip ir policininkas, politikos. Negalim sakyti, visi politikai ten blogi. Nu, kaip gali tai pasakyti? Negali sakyti, policininkai, aš tokių sutikęs, nu, kur ten tiesiog, nu, kosmosas, mandagus, fainiai ir ten. Ir, nu, įvairių žmonių. Ir blogoiškų sutikęs. Tai vėlgi dabar mes kalbėsime tą blogą gerą. Nu, jeigu atsakyti tavo klausimą, jeigu jis geras, jisai mokin žmogų mokintis ir būti laisvu. Tai yra, jis nesakys, tu be mano patarimų niekur neišėk iš namų. Jis sakys, tu negali ten, nu kaip ir psichologai, jie susikūrė savo darbo vietą. Koučeris gali irgi susikurti savo darbo vietą, tai yra 2 metams užsirašyti,
Imti po 15 ar ten 50 ar kiek ten eurų ir jis ramiai savo maitina savo šeimą, aš jau suprantu visiškai, bet čia psichika veikia. Ir tai mano apmaudu ir gaila, todėl aš darau online, todėl darau nepririšti prie manęs, todėl aš noriu išmokinti žmogų žvejoti. Aš nenoriu jums žuvį duoti, mane dažnai prašo žuvies. Ir duok man žuvį, duok man žuvį. Bet aš prieš kalėdas dariau šventę. Pasakau, parašykite visi savo norus ir aš atrinksiu 3 norus, kuriuos padėsiu gyvenėti. 199 žmonės parašė komentarus. Ir iš esmės, mus dabar žiūri kažkas nuliūs galbūt, iš esmės niekas neparašė, noriu, kad tai mane išmokintum, va ten ateiti. Keletą parašė, kad va tarkim, noriu verslę, bet iš esmės visi rašo, duok man, duok savo mokymus, duok, tai ir duok man žuvį, bet žuvys nepadės. Tu suvalgysi ją ir sakysi, duok dar. Ar, va, tai koučeris, nu vėlgi, bet, na, aišku, ne, kiekvienas žmogus atėna, sakė, išmokink mane ten mokintis, išmokink mane, sako, padėk man šito klausimą, koučeris, ten, jo, ir padėjo, ir okei, tai atėjome vėl pas jį. Vėlgi, todėl kiekvieno pasirinkimas, bet sako, yra pavojus ir visiems, kas mūsų žiūrės, koučeriai, treneriai, būkite atsargus, nekurkite savo darbo vietos. Išmokinkite žmonės žvejoti, jums bus nuo to tik geriau. Nu kaip išmokinti žmonės žvejoti? Žmogus suformuoja naujas neuroninės jungtis, ne, pas savęs smegenyse. Kokiu būdu jis suformuoja? Arba per nevaldomus gyvenimiškius įvykius, tai yra, nu, su juo atsitinka ir suformuoja. Toliau mes pradedam arba bijoti, arba norėti, arba mums atrodo, kad va, jeigu šitas pavyko, tai pavyks visada. Ne. Jeigu šito bijom, nepavyko, nebūtinai nepavyks dar. Nu, teisingai, ne? Ir todėl ką daryti? Turi išmokinti, neišmokinti, sukurti jam tokios sąlygas, kad jis suformuotų gerasias, naujasias neuroninės jungtis, tai yra, jis patikėtų, patirtų, kad jisai gali tai pasiekti. Viskas, tada jisai moka gaudyti žuvį. Jis supranta, kaip daroma. Čia labai sunku, nes jeigu skausmas kažkoks, problema dar, jis neturi jo bijoti. Neuroninės jungtis neužblokuoja jį. O, viskas, jo, ten verslas sukurti, oi, tai čia, žinai, tai iš karto aišku, kad ten jau suformuota, kad čia yra blogis. Taigi aš šimtus dariau, taigi ne dėl to, kad man viskas ten pavyko, kaip aš norėjau. Ne, bet aš nesustojau. Mane tai neišgazdino, mane tai neužblokavo. Ir taip pat ir čia. Tai va čia yra išmokinti, nu, primityviai išmokinti gaudyti žuvį. Kad žmogus sugebėtų pats savo suformuoti vis naujas, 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 naujas. O iš ko galima spręsti, kad tas procesas yra sėkmingas? Nes kartais žmonės būna pradėjo šias praktikas, ne, ar coachingą, ir iš orino žiūrint netgi atrodo, kažkas nevyksta ar vyksta, bet... Ne... Sunku. Pats žmogus turi atsakyti. Nes mes visi skiriamės ir pasaulyje problema ne tame, kad žmogus kažko negali pasiekti ar negali būti laimingas. Problema, kad jis siekia ne savo tikslų. Tikslų, tėvų tikslų, jo tėvų neišpildytų svajonių. Mokytojų, kurie tą mokinasi ir kurie tikisi iš tavęs kažko, kad tu, nu, taigi turi būti kažkas, ne, dėstytojų, paskui vyro, vaikų, žmonos. Tai yra ne savo tikslų. Ir jis nesupranta, tarkim, dirba darbą, gerai uždirba, yra gerbiamas, ne, ten, sakykime, karjera, nedepresuoja, geria alkoholį, taip toliau. Kodėl? Nu, tai jam gal reikia dirbti darbą, o ten su smuiku, jo, jo, ir ten su pianino groti. Tai yra, o jis sako, nu ne, nu kaip, kodėl, taigi čia apie mane galvos blogai, tai ką aš šiam muzikantas, aš ten tarkim vyras, turiu uždirbti babkės, pavyzdžiui. Kitas kaip tik atviršiai, jo, ten galbūt mama augino tą pameninkų, nu aš apie vyrą daugiau šneku, ne, ir jisai nelaimingas, lyg tai groja, bet nekenčia savęs, susidaręs, neturi antros poros, gyvena iki 40 metų su mama, kas nu nėra gyvena gerai. Todėl yra va šitie dalykai nesavitikslai, todėl reikia svarbiausia suprasti, kad jis turi būti laimingas ir būtinai progresuoti kaip asmenybė. Tai yra rodiklis. Žmogus laimingas ir progresuoja kaip asmenybė. Viskas kitas neturi prasmės. Argi mokslininkas jam rūpi milijonus, 200 metų, jam išras, ką nors padaryti. Ir jisai kaifuoja, laimingas, sveikas, daug energijos, šypsosi ir progresuoja kaip asmenybė. Man tik šitie du rodikliai. Ir jeigu aš pažiūriu kažkokį žmogų, kuris nėra toksai, aš sakau, tu ne ten, kur tau reikėtų būti. Nu, faktas, nu, negali, kad tai būti, nu, kaip, jeigu tu ten, kur tu nori būti, tu laimingas, tu šypsaisi. O ne, nu, dabar aš irgi interviu čia dočiu ir mane būtų mano vieta. Nu, žinu, čia visko būna, kaip čia pažiūrėsi, taip į laiką žiūri, oi, greičiau to laus išgerti vakare, nu, pagalni idėja, kaipgi būna taip, ne? Nu, būna, ką, nepatogu? Ai, nukrito diktofonas, tai viskas čia gerai. Natūraliai, mesgi čia beržesūros. Mano stilių, žinai, viskas, kad tikra būtų. Taip. Gerai, nežinau, ar tau atsakiau. Okay. Pagavai kažkiek, ne, įdomių. Okay. O ar yra vis tik atvejų ar kažkokių tai momentų, kada šitas coachingas mokymas gali turėti neigiamų pasiekmių? Faktus, 100%. Kada čia taip? 100%, 100%. Primityvė aš tai vadinu taip, veikia, ne, viskas gerai, sukasi, gerai viskas liuks. Pirmas, kaip aš pasakiau, iš tikrųjų atrodo gal skamba kaip jumoras, tarkim, kad nemėgstu motivacijos.
Sakau, kaip nemėgsti motivacijos. Taigi reikia žmogui, trūksta energijos, trūksta ten to palaikymo, ten reikia to. Sakau, bet žiūrėk, tu rizikuoji labai, kad tu motyvuoji žmogų. Davai, daryk, varyk, aš taim tikiu. O jeigu jis darys kažką kenkinti jam, žalojantį jį, tugi nežinai to, tu nekontroliuoji. Nu, tai ašgi negaliu atsakyti, tu ko tu motyvuoji? Tugi motyvuoji žmogų padaryti kažkokius, nu, pavyzdžiui, parduot būtent visą tą verslą ir sužlugdyti. Ir paskui į gatvę išmesti bus šeima su vaikais. O aš negaliu už jį atsakyti, bet kodėl tu taip darai? Vėlgi, nu, tai aš ne aš sprendžiu, ne aš teisėjas, kad ar reikia motyvuoti? Aš nepasakysiu, bet aš sakysiu, nu, kažkaip reikėtų tą. Negali ir aš labai prieš buvau tos tokius trumpalaikius mokymus motyvacijos ir iki šiol. Ir tos tokius, žinai, kur ten visiem apie viską. Nu, mes individualai, ne, mes vis tiek skiriamės, mes turime skirtingą amžių, patirtį, tikslus, nu, bet visiškai unikalus tame potyrių kontekste taip pat. Ir todėl yra problema, ne, kad nu, coacheris turi prisimti atsakomybę už rezultatą, va, kas svarbiausia. Ne už procesą, ne už tai, kad aš padariau savo darbą, o už rezultatą. Ir pas mane irgi įmonėse visuose nėra ne vieno žmogaus, kuris gauna atlygį už procesą. Už tai, kad dirba, jis gauna tik nuo rezultato. Ir ateityje bus tik tokios kompanijos. Nes visi kiti išgyvens. Pasibaigia tų gamyklų, kur ten stabiliai, galia mėnesio ir viskas. Nu, ne, nu nebus. Kasose, supermarketuose sėdės, robotai, nuskanavo kodą, viskas. Visi žmonės, ką padarys, tai ar turės, kas yra sąžininga. Ką tu padarėjai, atnešiai naudos, tu tai ar uždirbi. Tai yra fainai. Tu gali progresuoti iki tiesiog kosmoso. Nu, iš tikrųjų. Mes kiekvienas pasirenka, va, aš vakare, čia 7, kiek čia pas mus valandų, 8 vakaro, penktadienis, žmona laukia su vakarienė, aš dirbu, tai aš turėsiu didesnį rezultatą, kuris jau ten 5 valandą nusimulino nuo darbo, nes vis tiek galia mėnesio sumokės. Vat ir yra skirtumas, kai neklausiu, kodėl tu sekasi, nes aš daug dirbu. Kaip Donaldas Trumpas pasakė, kuo aš daugiau dirbu, tu man geriau sekasi. Nu, todėl netirštinus spalvų koučeris, bet koks žmogus gali pakengti ir tikėti šventai, kad tarkim ten, nu žinot, kokia yra istorija su dvasininkais, kiek ten pavagė pinigus, ne, kaip ten, ten baisus dalykai vyksta, nu, nežinau, nestovėjau, kaip sakant, bet nu vis tiek, mes žinom, negalima tikėti, reikia žiūrėti, kai, jeigu jis prisima atsakomybę už rezultatą, aišku, tada tas, ką koučina, kaip sakant, jis turi prisimti ir atsakomybę už tai, kad jis viską darys, ką jam sako, kas retai labai būna, labai retai. Nes sakys, ne, aš čia kaip bus nuotaika, kada nors. Bet čia yra problema. Todėl faktas, kad gali pakengti nešventas, nežinau, nešventas dvasia, nešventas vanduo kaip ten. Vanduo gal nelabai gali pakengti. Ir tai sako, kad 10 litrų išgėrimo atrodo numirt gali žmogus. Nu tiesiog viskas mums gali pakengti. Todėl gal dėl to ir žmonės iš tikrųjų bijo mokytojų, žinai. Nes jie turėjo įtakos neigiamos patarimų draugų, kurie pakenkė jiem daug ir turi tą pasąmonę suformuotą, tas neuroninės jungtis, kad ten kokia nors atsiprašant mokytoja, kuri ten neturi vyro, gyvena su 5 katėm ir jinai mokina vaikus kažkaip ir tie jos veiksmai arba ta perteikta patirtis neigimai veikia jos ir tada pasitaip yra jie jų pasąmonė, ten tupi, jo tarakonas, kai aš vadinu. Ir jis sako, ne, nedaryk ten taip ir neleidžia jim judėti. Ir pas jos tas yra prisiminimas, kai ateina kažkoks sėkmingas žmogus, geras koučeris, kietas, profesionalus, kuris jis sako, ne, čia nesąmonė. Nes mano ten kokio nors ten nežinau, Aldona Petraitė kokio nors ten mokytoja, jinai va, ten šnekėjo ir man tai nepadėjo. Ir tai išimti, tai transformuoti, kartas jo reikia psichiatro, psichologo, kad leisis į vaikystę, atrasti tą problemą, ištraukti, išlaisvėti ir tada gal reikalingas koučeris. Nu, čia matai sudėtingai kažką pasakinėjo, bet nu neišeina paprastai atsakyti. Taip, žinai, kaktą. Gali pakengti, viskas, važiuom toliau. Neišeina. O kaip žmogui bet iš ką girdžiu, kad labai svarbu iš tikrųjų suvokti, ko klausyti, kaip klausyti, ne? O kaip žmogui, gal kažkokias yra, nežinau, gaidins, kaip pasirinkti, ne, neapsigauti, kartais gali atrodyti, kad apie traitę va pasakė. O, nu čia vėl dar 3 minutės sakysiu. Gerai, nieko, turim laiko, gerai? Turim laiko, ok? Aš knygoje savo parašęs, yra, jūs skaitėjai mano knygą, ar ne? Kurią žiūrėjau? Jo, šitą, skaitėjai? Turi, ne? A, tai gerai, ok, bet davinočiau, jeigu neturėtum. Ten yra parašyta, ten ne mano, bet ten yra, Luisa Nicholson, man atrodo, jinai parašė, kad yra 4 tipų mokytojų, treneriai, koučeriai. Pirmas, tai yra informacinis, jų daugiausiai, 95%, informacinis. Nu, tai tokia jisai kaip pedagogas, arba dėsiu, tai skaito kažkokią tam tikrą informaciją ir viskas. Tiesiog jisai. Paskui sekantis tipas, kurių ten 5%, ne, jisai yra
Jo, jis yra motivatorius, motivuojantis. Oho, davai, tu gali, jų mažiau, nes ne visi sugeba sugeneruoti, užkurti žmoguje ugnį. Ten Tony Robinsonas, pavyzdžiui, wow, ten wow, visi, wow. Tas informacinis, jisai nemysim, bet tu gali užmygti. Jo, tas gali. Trečias tipas yra, kuris suteikia instrumentų metodų, kuriuos tu gali pritaikyti. Jo, kuris tu taip ten pritaikyti, kažką, vat, aš dažniausiai toks vat, turbūt į tą pusę. Bet ketvirtas tipas, kuris tave pakeičia, nusakėjime, tave jau pakeičia, bet turi minį, kad įdėgiai tave tai, kas jau tave įtakoja ir tu jau pradedi veikti kaip tas naujas aš. Tarsi tu sugeba tave transformuoti, yra toks transformacinis. Tavo tas, aš visada bandau tą perėti, bet aš susiduriu su problema, jeigu aš neegzaminuoju žmonių, nereikalauju iš jų, kad man darytų, ką aš jiems sakau, mokymosi savo. Aš negaliu. Ir aš, kad buvau ant to lygio, aš jį pripažįstu, aš norėčiau būti tokio tvirtų rečiausių, ten pusę procento ten visų, labai mažai, kuris pakeičia tave. Ir aš sakau, labai sunku, nes tada tokie biškiai prievartai, toks irgi coachingas, o aš nemėgstu, kada man užduotis. Nu, aš pas nemėgau mokykloje mokintis, kai man sako, daryk, eilėraštukas, nekenčiu, bet vis tiek turi ten. Ir aš turiu sakau, man tapti tokiu. Ir va, tai yra tokia plona riba, ir aš balansuoju tarp to, kad sukurti tokius metodus ten žinias, daryti, sukurti aplinką jiems, bendruomenė pas mane didžiausios vykdos. Ten pas mane ten alianso partneriai, tai yra mentorius visam gyvenimui, tarkim, metinė programa, tu gauni mentorių, kuris, aš stengiuosi tą ketvirtą lygį pervis, kad jį pakeisti sėkmingą, tą naują versiją savęs. Prisipažįstu sudėtingą. Nu, aš rasiu būdą, aišku, aš darau. Bet aš noriu, bet to, kad tai nebūtų jokios prievartos, kad va, tu turi man, žinai, egzaminą išlaikai, va tada. Nes net vis tiek ne visi pasikeis. Bet aš tą moku, aš moku pakeisti. Aš moku sukurti sąlygas, kurio terpė tą, kurio žmogus pasikeis. Aš tą moku, bet aš visgi tą trečią, ketvirtą. Tai žmogus turi gebėti, ne? Nu, va, įsivertinti, kad ir tam proto lygmenį, kas yra, kas. Taip, jis turi visų. Va, dabar jūs turit visi žiūrovai, visi tavo, kam rašysi magistrą. Tai jie turės instrumentą, čia galės pasiskaityti tą knygą, rekomenduoti, gali tą knygą, sako, man atrodo, Luisa Nicholson. Nicholson pavardė tikrai prisimenu, o vardas neprisimenu. Plius aš turiu savo tokių metodų, ne, mano pirmoje pamoka, nes vykdus ABC prasideda nuo to, kad kaip atrasti mokytoją. Tai ten yra daug tokių filtrų, tokių, kad pirmas dalykas, jūs turite pasiekęs tai ir patyręs tai, ką jis šneka ir mokina. Vėlgi dabar, jeigu chirurgas arba kažkas tave operuoja, tai negi jis tas operacijas turi ansajas padaryti, ne? Nu, nebūtų logiška, ne, patyręs. Yra tokių niuansų, ne, yra niuansų, kaip ir krepšinio treneris. Ten, pavyzdžiui, Vladas Garastas Žalgirio, ne, jisai nemoka taip pataikyti, kaip Sabonis į krepšinio. Yra niuansų, čia, kad nesikabinėtų, žinai, žmonės. Bet iš esmės, ieškoti toliau yra tam tikros nuvertybės, per kurias galis atpažinti, identifikuoti žmogų. Nu, negali žmogus mokinti jūs laimingo gyvenimo, kai jis neturi gražių santykių, jis nekenčia žmonių, jis apkalba, jis yra nesveikas, nelaimingas, neturtingas ir toliau. Nu, nelabai gali jisai, tai nes jis negali pertikti. Gal mano video matys su citrina ar apelsinu, aš tokį rašęs. Sako, kad kaip, nu žinai, jeigu apelsiną tai spaudi, bėga apelsinų sultis. Taip. Citrinų sultis. Taip. Bet nebėgs gobulių sultis. Nu va, tai va, tai taip pat mokytoj reikia ar surasti. Jeigu jūs suspaudžiat jį, kas iš jo bėga? Nu tiesiog, ar sprendimai, ar vis pasiteisinimai. Ar kaltinimas kitų, ar ten, žinau, nu, suprantyti, galima tai pamatyti, nereikia, todėl dabar yra socialinė medija, yra YouTube'as, yra visa tai, nepasislėpsi už diplomą, jau tu turi būti žmogus, ir jeigu tu jau koučeris, tai davai, būk geras, papasakau, kokias buvo problemas gyvenime, kaip tu jas įveikiai, ką tu darėjai, parodyk man rezultatą tūkstančių žmonių, kuriems tu pakeiti gyvenimą, nemasikok tai sertifikatais, diplomais, jie neturi prasmės, jeigu tu neparodai to, vat, kelio. Ir aš niekada netikėsiu, kad sakysiu, aš habilituotas daktaras, ten mokstu čia. Man tai nieko nesako. Kiek tūkstančių žmonių tu padėjai? Parodyk, kur jie. Viskas. Parodyk pasiekimus. Todėl, nu, aš va taip renku. Čia vėlgi, čia viskas mano praktika. Aš tik nuo savęs galiu kalbėti, aš negaliu atsakyti, ne už kitus. Čia vėlgi turi teisingai suprasti. Jo, tai tada svarbu, ne, pasimatuoti, kas tas vadovas Būtinai. Pagal tai, ką jis kalba, ką jis daro. Taip. O kalbant apie, ne, tą klientą, vadinkim, žmogų, nuo ko priklauso, kiek, ne, koučeris gali padėti žmogui? Kaip nustatyti, ne, ant kiek gali, kištis, ne, intervenciją tą jo gyvenimą, jo... Ir taip, ir, ne, koks tas žmogus turi būti, ar... Turime tam, kam padėti? Aha. Aš manau visiems. Visiems galim padėti 100%. Problema tik tai, kad aš negaliu visiems padėti.
Suprantai, kaip yra, nu, sakykime, nu, aš nedirbu su iki mokyklinio arba mokyklinio amžiaus vaikais. Publiką, nu, vat, jo, savo publiką, taip, aš turiu, aš galiu padėti, geriausia, aš padėsiu vyrams, kurie nori daug padaryti, daug pasiekti, ten pakeis pasaulį, aš jiems geriausia galiu padėti, nes tai mano tema, sakykime, ne, su, ir ko toliau nuo šito, tokio, sakykime, ne, ot, modelio toliau ten, ten šeima, santykiai, ne, ten psichologija, ir ko toliau nuo to, pavyzdžiui, ten plaukimą mokinti. Nu, aš 6 metus ir laimės ne vienas varžybas. Ne, kaip ir galėčiau, bet nu, čia labai toli nuo to, ką aš darau kasdieną. Tai reiškia, iš esmės reikia taip nustatyti. Be abejo, yra psichologija. Būna, kad netitinka to coach'o yra psichotipas, tarkim. Ne, vis per rašus, pavyzdžiui, atitin pas mane žmogus, kuris sako, aš noriu šiek tiek pasitvarkyti savo tokim. Ten tikslus, pavyzdžiui, ne, kažką atrasti ir viskas, o aš jam davai keis pasaulyje. Nu, kaip pavyzdys, ne? Ir jis sakys, o, kaip sudėtinga. Ir čia reikia, turėjau sakau, masę mokinti, nu ta tokia, ne masė, ta prasme, o didelis skaičius žmonių, kur visi skirtingi. Nu sakai, pirmokas, penktokas, dešimtokas, ten, ne? Ir tu jam, vienas įsigano, tokiu sako, fainai, o kitas sako, tai jau neįdomu, aš jau praėjęs. Ir ganosi, kad niekada niekam netiks. Todėl individualus darbas, aišku, idealu. Bet, nu, individualus jis brangus ir sudėtingas, tada galima, aišku, grupės rinkti, tarkim, ten 5 vadovai, ne, įmonių, kur ten vidutinė įmonė, tarkim, iki 100 žmonių darbuotojų, ne, ir tada grupė rinkė. Nu, vat, paprastai tokie reitingavimas, žinai, tokie, vat, sistema, kad nemaišyti iš to noro sidirbti ar noro padėti, kad, nes tada gali vieną, sakykim, pakengti, per didelį tikslai, jam įtampa, psichologinis, jis nepasiruošęs, jis negali, jis nusivylė, nustoja tikėti savimi ir daugiau nebando. Tai yra per didelį iššūkį pastatyti. Kitam, kaip tik nuobodu. Jo, nuobodu, pavyzdžiui, yra per neįdomu, jis sako, aš tą praėjau, man reikia kažko proveržio, tu nesutiki jam, bandai sušvelninti, bandai būti geras koučeris, nenori rizikuoti, taip atrodo koučeriams dažnai, geriau taip universaliai kažką pakalbėsiu, tas žmogus būna nepatenkintas, sako, tu nieko nepakeiti mano gyvenime, aš nieko čia nesumotyvavai, nieko nesunorėjau ir man neįdomu ir aš čia galiu tai pats pakoučiai. Nu, taip sako žmonės būna. Todėl turi kiekvienas koučeris, norintis jo tapti, besimokantis, jis turi suprasti iš tikrųjų tokius dalykus. Kad be statistikos, be reitingo, nu, sakykime, reitingavimo žmonių, mes augom taip pat, bet mes esame, sakykime, savo tos evoliucijos laiptukę arba asmenybės mastų skirtingi. Ir reikia tai būtinai žiūrėti, būtinai individualiai taikyti tą žinias, tą motivaciją, tos instrumentus kažkokius neduoti, būtinai individualiai. Kiek tai įmanoma pasiekti? O kiek tas technikas, ne, kur jūs naudojat savo darbe, galima taikyti organizacijom ar grupėm žmonių? Galima, bet jūs sakau, jūs blogiausiai veis. Kuo daugiau žmonių, to mažiau veikia. Sakykime, yra universalios, bet tada reikia žmonės iš pradžių, aš kaip darau. Jeigu įmonėse mokinu, aš iš pradžių išmokinu jų vertybių tų, kurios reikalingos, bazinių tų poreikių. Psichologija, santykių, jiems būna keista. Tu atėjai padidinti mūsų įmonės pardavimus, o tu mokini ten santykių, kaip su žmonom sutaria, ar kada gėlės dovanoja, nesupranta, nes žmonės, o kaip tu susijęs, su ko aš jūs subalansuoju, mes visi pradedam jausti tą patį. Mes susiderinam tą, sakykime, energetiką, tą lygį, mes susiderinam požiūrį, vertybės, ir tada mes jau žiūrime įgūdžius, ir tada sakau, o kas jūs tokie, ir kur jums geriausia? Ir jie pradeda rekruoti daryti įmonėje, ten keičia, sako, aš nenoriu dirbti vadybininkų, noriu ten, vat, telemarketingas, aš tas, ir tokie, nes ir šokas būna, čia turbūt vadovas labai laisvas, sako, nu pabandom, ką mes rizikuojam, ir aš ne vieno įmonė taip daręs, ir visada geresni rezultatai. Nes būna, nu kažkas pastatė, kitas jau nusibodo, nėra iššūkių, ir tada aš galiu dirbti su grupė. Galiu dirbti su grupė, tada galima, bet mes tada, jie supranta, ko aš noriu jiem atnešti. O kai ateit ir iš kartėm ten, žinai, pardavinėt, nu, daliai netiks. Kitas sakys, davai ten, svarbiausiai klientas sakys, man svarbiausiai atlyginimas. Ir tu nepataikai, kažkam pataikai, kažkam ne. Ir todėl aš taip dirbu, čia mano tokie metodai, gal kažkam pravers irgi tokia sistema. Aš suprantu, kad coachingas yra vis tiek tam tikras tokias pakankamai ilgas tradicijas turi, vis tiek atėjo jau senai, čia Lietuvoje jis toks naujas, o jis pasaulis jau senas, 50 metų jau jam, jeigu tai nedaugiau, nu tokiam jau oficialiam galbūt šiek tiek mažiau, bet jau ir todėl tegul nebijo, kiekvienas žmogus išreikš savo tą unikalumą, taip kaip jiem geriausia gaunasi, bet svarbiausia, aišku, turi žiūrėti rezultatą. Sakykime, tai įmonės, vadovai, ar tai darbuotojai, kad ta įmonė klestėtų, kad būtų žmonės laimingi. Kad nebūtų persitėpę, kad užimtų savo pozicijas tam tikras, kur geriausia save realizuoja. Ir tada jis gali nu, nereikia bijoti sukurti savo metodikų. Tai ką aš girdžiu, ne, kad ką jūs darote, yra svarbu ne kiek
motivuoti, užturbinti žmogų tame, kame jis yra, ir įtikinti, kad tai yra gerai, bet padėti atrasti tiek individualiais atvejais, tiek organizacijose iš tikrųjų, kaip jam, ar tai patinka ar ne, jeigu ne, kur judėti. Ir jeigu, tarkim, žmogus norėtų eiti tuo keliu, bet jis šiek tiek dar prisibijo to koučerio, gal tada galit kažką išskirti, kažkokius kelis pagrindinius klausimus, tarkim, ką galėtų savęs paklausti tokiam pradiniam lygmenį kiekvieną dieną, ne, savi refleksiją ar savęs pasitikrinimą, vat kelis, ne, kas galėtų pradėti ir padėti tą kelionę į pokytį ir galbūt, ne, vėliau įsileisti tą žmogų. Ai, tokius klausimus savo pačiam, man reikia žmogus, pradėti? Kuris man iš išorės padėtų, ne? Gal labiau, jeigu nesine, kai kuriems žmonėms tai yra nauja jų sąmoniai, kad ateitų čia kažkas, tai man čia sakyti, panašiai, iki to galbūt nereikia prieiti, bet jeigu, ne, ar organizacijoje, ar pats individualis žmogus, ką jis galėtų pats savęs paklausti ar pasitikrinti gyvenimą kiekvieną dieną, o kažkokią savo analizę padaryti, ką atkreipti dėmesį, ar, sakau, ko savęs paklausti, kad, na, pradėtų judėti šitą save pakaučinti. Aš suprantu. Ar yra kažkokie, ne, galbūt keli momentai? Aš nieko nepasakysiu naujo, manau. Man sakysiu tą pačią Steve Jobso žodžiu, sako, aš kiekvieną rytą atsikeliu, pažiūriu vedradį ir aš gyvenu taip, kaip aš noriu gyventi. Ir jeigu aš 3 kartus ten ar savaitę iš eilės pasakau ne, aš keičiu. O dabar ką pakeisti, tugi dažniausiai nežinai. Jo, todėl vat, yra priežastys su kažkuo pabendrauti, pasimokinti, paskaityti knygą, biografiją labai daug. Aš biografiją skaitau, nemėgstu ten tokių, nu, aš gal vyras, to romanų nemėgstu, bet aš biografiją man patinka, nes aš galiu pamatyti, kaip žmogus ėjo kelią, arba kompanijos kažkokia tai istorija, kaip jinai, ten visą laiką problemos kas buvo, jis sprendžia, ir mes turime ten Starbucks'us, McDonald's'us, ten didžiausias kompanijas. Tai va, toks šitas labai man tinkantis. Toliau faktas toksai, nu, man labai patinka, aš pats savo užduodu tiesiog, ar jeigu šito numirčiau. Aš būsiu patenkintas to, ką aš paliksiu, kas vyksta dabar, aš būsiu patenkintas. Bet čia reikia labai giliai eiti į save, nes, nu, taip, tu ko neblogai pragyvenau, bet iš tikrųjų, tarkim, iš tikrųjų, ar tu viską, ką tu moki padarėjai, ar tu viską, ką tu žinai, atidavė kitiems žmonėms, ar tu pasirūpinai savo vaikais, šeima, ateitimi, ar, nu, tarkim, tavęs nebus, nu, tai iš vyriškos pozicijos, ne, bet, nu, moteris irgi žmogus, dieve mano, taigi, nu, irgi turi pasirūpinti ir palikti, ir nu, daug ką, motyvuoti tam vyrą, tarkim, ne, pati savo gal veiklą kažkokią, tai ką jinai paliks, man tai labai motyvuoja. Nes aš dar turbūt nebuvau ne vienos dienos, turbūt, nu, gal būdavo keletą tokių kartų, kai aš jau nežinojau, ką daryti, ir man atrodo, kad, nu, aš jau tikrai daug padariau, tarkim, nu, nežinau ką. Būdavo, nu, nenoriu meluoti, bet iš esmės tai yra, nu, praktiškai gal ten 2-3 kartus, kai aš paklausiu, kad, nu, va, jau gerai, bet tokia kaip proveržia laiptukai, paskui tik atsikleidžia vėl kažkokias perspektyvas, sakau, o, dieve, aš nieko nepadariau, ten noriu dabar universitetą pastatyti, ne, tikrą, vat, stiklinį, ten 2000 kvadratų. Ir supinu, kad aš nieko nepadariau, kad šito mirštu, atsisėdu pas dievą ant kelių ir sako, nu, vaikiai, ir sakau, nu, nieko nepadariau, sorry, nu, ką darysiu, sakau, nu, ką, grįžk vėl, kartu davai, iš naujo. Eik, tai vat, šitas labai svarbus. Toliau, nežinau, aš visada galvoju apie ateitį vaikus, tarkim, ne, ar aš sukūriau tokias, sakykime, ne tik sąlygas, bet tą pasaulį, kurį aš palieku, ar aš norėčiau, kad gyventų ten mano vaikai, tarkim, ne, tai yra, aišku, ir ekologija, ir visi kiti dalykai, bet ekologija, aišku, toks, kol kas jisai dalykas toks pasirinktinės, tu gali pasirinkti, kuri Naują Zelandiją, Australiją, ir tau ten bus ta ekologija, ten ūkis, čia toksai, kol kas, gal, kai mūsų bus ten 50 milijardų, nežinau, žemė, nu, tarkim, ne, nu, tada gal bus problema. Kol kas yra tų puikių šalių, kur oras, grynas ir viskas ok. Tai šitas man irgi motyvuoja. Ir jeigu aš nepatenkintas, ne, kažkokia tam tikra laisvė, tai ne finansinė, bet galimybė, strategija, žinias. Taip pat mano asmeniniai tikslai. Ką aš noriu pasiekti? Turėti, padaryti, 7 knygas parašyti, yra minimumas, kurį aš noriu padaryti, ne. Tai mane irgi motyvuoja, aš negaliu sau leisti inginiauti, pramegoti, numirti, negaliu sau leisti, nes nors dar nepadariau. Tai manau, kiekvienas, kas skaito, skaitys tave, jis turėtų šitus klausimus savo užduoti. Ir daug dažniau negu per kokias tik kalėdas ten per metus. Dažniau užduoti. Dažniau. Ir tada supranti, kad tu nežinai. Dažnai tu nežinai. Matot, aš įgarsinu, tai aš žinau, ką aš noriu. Bet dažniausiai žmogus nežino. Ir jeigu jis nežino, reikia kažko žmogaus iš šono, kuris gali jį nukreipti į tą suvokimą. Ką iš tikrųjų jis nori palikti, kokio jis pasaulį matyti, kaip ką reiškia pasirūpinti. Ir tada atsiranda instrumentai. Tada atsiranda gyvenimo prasmė, gyvenimo džiaugsmas, atsiranda, nu, daug labai nuostabių dalykų, dėl ko verta keltis iš lovos. Ne tik tai, kad, nu, reikia gydirbti, jam reikia gyvalgyti ir viskas. Čia toks įgalinimas. Taip, faktas. Tu jį sužadini, jis sako, čia nieko savo, aš galiu, gali. Galiu ne.
Ok. Ir tada... Viskas gerai. Gal taip truputį ir net apibendrinsiu vis tik taip, ane, ką mes čia kalbėjom. Kokia vis tik vat, būtų trumpai tokio sėkmingai galinančio koučerio sėkmės formulė? Toks, ne, ja, vat, bet kokie keli momentai? Iš tikrųjų, manau, kad, žinok, labai. Labai manau. Aš manau, kad tu, aišku, nori taip daugiau nukreipti visą laiką kažkokius metodus, bet jau sudėtinga duoti. Jo, jo, vat būtent, aš tą norėjau pasakyti, parodi, ką tu esi pasiekęs. Tai yra geriausia. Aš suprantu, dabar studentų baigė, jis koučeris, sertifikuotas, jis nieko neturi, žinai, ir jam dabar ką? Nu, tikrai mokink to, ką tu žinai. Tu parodi, kokią tu turi turinį viduj, an kiek tu profas, an kiek tu supranti, an kiek verta tave kreiptis. Padaryk nemokamai, susikur klientų bazę, po to po truputuką, nu, lavink savo įgūdžius, prisipažink, kad ne viską moki. Sukur, tarkim, tas nemokamas, kažkas mažesnės grupės, padėk, džiaukis tų žmonių rezultatais. Tai yra, be abejo, tavo, kaip specialisto, vertė kyla, reiškia, tavo uždarbis kyla. Tavo paklausa tarp jo, kas tave samdo, didėja, tu jau gali valdyti. Va taip ir viskas vyksta, bet žmonės dažnai nori taip iškart ten pataikyti. Nu, tai iškart tenai. Prisimini mane, aš ten davau beveik 2 metus, nemokamai mokinau, da. O visi atrodo, o kaip dabar tau fainai, pas tave čia 1000 žmonių, taip, bet ašgi dariau kiek. Tai va taip pat kelias yra lengviausias, tarp kitko jis praktiškai nieko nekainuoja. Nereikia nieko, tiesiog skleisi socialinė medija, tinklai, Instagramai, kur nori, rodyk žmonėms, kad skaitytų tavo postus, kad žiūrėtų tavo video, sakytų kaifas. O, nere, ašgi žiūriu kažkieno video, ašgi skaitau kažkieno knygas. Ir tarp kitko YouTube, Google, ten 8% turbūt mokinuosi nemokamai. Aš norėčiau nesusimokėti, bet nu, labai sunku rasti kažką tokio stipraus. Užtenka va tiek visko, prašau, bet atsiraskai tenai. Bet bus pradžia. O gera, kaip ten sako, pradžia, pusė darbo. Tai sėkmės formulė yra daryti, ne? Be abejo, parodi, koks tu esi. Nes mane čia paklausė nesenai, irgi, kaip jūs nustato savo kainą, tarkai, nu valandinykai. Nesakau, aš nenustatau. Žmonės nustato, kurie moka. Jeigu man niekas nemokės, tai ką aš nustatau, aš galiu milijoną paprašyti už valandą, bet jeigu niekas nemoka, tai koks skirtumas ta kaina. Tai ir, vat, ir čia tas pats. Vis tiek žmonių tas poreikis, jūs kreiptis, ne, tai yra irgi taip pat nustato jūsų vertę. Jeigu sukursite vertę, jeigu sukursite vertę žmonėms, jūs būsite numeris vienas. O dar, ne, kalbant apie sėkmės formulę ir apie savybės, apie vertybės koučerio, kas čia šitoje vietoje būtų? Manau, kad nėra jokių galimybių, šansų, sakykime, ne, kaip sako liaudiškai, būti profesionaliu ir geru, jeigu tu iš tikrųjų nemyli žmonių ir nenori jiems padėti. Čia yra vienas sunkiausių darbų ir aš dirbu pats treneriu, ne, koučeriu to pačiu. Yra negali, jeigu nemyli žmonių, nėra, nu, tu negali atlaikyti tiek streso, skausmų, problemų, ten ligų, kurios tu patiri ir kiti stebiasi, kaip tu dėl to neusikrauni, ir sako, aš myliu ir priimu. Ir man labai svarbu jiem padėti, nes aš žinau, kad jie gali. Jeigu žiūrėsite, kad tai tik tai darbas, nu, kaip pas mus mėgsta, taigi čia darbas, taigi čia dėl pinigų, nėra jokių galimybių, kad kažką pasieks. Ir manau, kad tai vienas irgi šodiklių patikrinti, kodėl vieni gal ten nesertifikuoti, nediplomuoti ir ten, kaip aš su akcentu kalbantis, pasiekia tokį rezultatą, kiti super profesionalai, 300 metų patirties, jie niekam nereikalingi, niekas pas juos neina. Tai va čia yra rodiklis, nes aš myliu žmonės ir aš duodu tiek visko, iš tikrai, tik tai taip gali. Melė, aišku, utopiška. Bet gerai, galim pasakyti, noriu padėti. Man tikrai žmonės rūpi. Jo, tarkim, aš tikrai stengiuosi padaryti jų gyvenimus geresnius. Aš kasdieną galvoju, kaip palengvėti jiems tą suvokimą, supratimą, ką dar duoti jiems, kad jie suprastų ir ten. Tai va čia ir tai yra įsigelbimas. Ir nereikia net pradėti daryti bet kokios veiklos, jeigu jūs nejaučiu to pačio kaip aš. Nes, nu, mano toks, žinok. Veikti tą procesą. Tai, be abejo, be abejo. Čia vis tiek sunku, čia kaip motina Terezė, ar daktarai, tikri daktarai, ne, vėlgi, kurie nuėjo, nes ten kartu su iš mokyklos ten įstoja už kompaniją. Tikri žmonės, kurie padeda, turi tai būti 100% atsidavimas. Nu, nieko tokio stebuklingo nepasakiau. Bet patirtis ir yra stebuklingas dalykas. Tas pažodis, ne, koučingas, sukdymasis, vadovavimas. Ir kai jisai susiduria su kažkokia asmenybė, kuri turi tam tikrą patirtį, suvokimą, tai kitaip atsiskleidė. Čia už pokalbį aš matau. Taip. Tai va, tai apie klausimus turbūt tiek ir būtų. Super. Faini klausimai, įdomiai. Toks kontekstas įdomus. Tai va.
Ačiū labai. Jo, super, ačiū tau už tos klausimus. Gerai, super. Patirtim, žinau. Super, ačiū, Kristina. Buvo visai įdomu.